Taigi, draugai mėlyjeji, buvo išbandytas aparatas. Viskas, ko dar nepadaryta, tai yra tuščias bakas ir bakeliu važiuoja. Štai. Važiavimas, apsitepalauna šlanga trūkus. Hidrovariklis varo per žvaigždės viską, ratai, aišku, pliki gerokai. Ateik, aiškiai, pavažiuosiu dar. Va toksai aparatas kol kas. Uždėtas vairas nuo vairo kolonkio, nuo beicarkės. Čia senų mazo prikaltūryta viskas. Priekinis tiltas UAZas sugriežmintas su Ford Fiesta. Tepalo radiatorius, normalus radiatorius, priekį verso variklis, viskas čia labai gerai. Vanduo dar kažkur laša. Ir šiandien išbandyta štai taip, su silpnu siurbliuku jau pagyvenusiu. Aina. Gin. Taigi va taip, mėly draugai, šiandien padaryta tiek. Važiuoja, su plikom padangom labai puikiai buksuoja. Buvo bandyta ne nuo šito siurblio, o nuo traktorius prikabyta, tai traktorių patraukė. Tai manau, gan normaliai, jeigu bus. Buksuoja visą laiką, padangus plikos, o šiandien kaip tik prisnigo, ledas visur. Tai jau maksimalus, teoriškai maksimalis skaičiuotas greitis yra 15 km per valandą maždaug. Čia va gale, kur matosi kardanas, gal nežinau, ar matosi iš tikro, bus uždėta šakų tarka pagaminta. Arba bus montuojamas 100 kubinių metrų per valandą vandens siurblys. Tai šiandien tiek.